net sako, jog patys nesitikėjo, jog jis kai kuriuos krepšinio elementus supranta taip gerai ir juos atlieka taip kokybiškai. O čia 3 taškai iš Eigirdo Žukausko. Labai gerai spacinge paėda Žukausko. Kaip metė Matas Keiveris į krepšį ir kaip nepataikė, tai galbūt irgi yra to atšalimo ženklai, nors dabar eina iki galo ir sušyla. 2+1. Čia Keiverio sprogstamoja jėga, reikia tenai Salstonui pagal scouting reportą turbūt laikyti didesnį atstumą. Hamiltonas į baudos aikštelę, be pražangos išmuša kamuolį Smagas Keiveris. Prastas Alekso Hamiltono perdavimas. Gerai, ten ieško, sustoja ties būdų metimo linija ir protingas sprendimas 2 taškai. Ir kalbos apie nesportinę pražangą nelieka. Čia vėl atakuoja iš padriblingo minutas. Ir graži verksta. Tas pats Vulso derinys, kurio pradėjo rungtynes, bando atakuoti Gecevičių Keiveris. O kaip tu galvoji, mes dabar nematom su Alstonu. Vienas prieš vieną, vėl nubausti Alstoną. Iki galo Keiveris, niekas jo nesustabdo, Alstonas paliktas už nugaros. Kantrybė, vėl bandys forsuoti Keiverio vienas prieš vieną, čia jisai išsikeičia su Paliukienu. Ir Delija puikiai žaidžia nugarą prieš Alstoną. Lukauskis pelnė tame mače 43 veteranas ir toliau nesustabdomas. Čia Delija gražiai pasigazina, ateina pagalba iš kitos pusės. Gražiai suvaikšto kamuolys. Ir Eigirdas Žukauskas. Didina skirtumą iki ženklą, 3 taškai. Vėl ten bandomas buvo ieškoti Delija, gerą darbą atliko skučias. Ir Arnas Geručka pataiko iš 3 taškų zonos. Tolydžio porcija rungtynių ten. Sužaidė. Pavėlavo ten Beručką duoti perdavimą minutui. Ir iš eigos Kristupo Žemaitis. Pataiko iš 3 taškų zonos. Perdavimas. Gerai, čia suvaikšto kamuolys. Perdavimas Žemaičio. Ir pasiekė perdavimas Indernysi. Galbūt ir minutą paieškot, kuris yra labai aktyvus pirmoje pusėje. Bet Tautvydai jau 2 desperatiški epizodai iš eilės. Juvės Poliume 2 desperatiški iš eilės. Ir Hamilton metimas. Negali ten užsistovėti tiesiog sekundėse minutas. Čia pasigazdina į krepšį, kietai eina. Labai lengvai, Vaidu į krepšį sužaidžia. Regimantas minutas šiek tiek staigesnis už Alstoną. Tie vilkai su tuo, štai dabar į dėžutę buvo suspaustas Amatas Keiveris. Bernys į minutą ir pražanga buvo dar atrodo iki dėjimo, taip. Manau, kad taip. Epizodas, taip. Judėjo, pasistuko svarbu su skambiu pareiškimu ateiti savo namų areną. Bet ir Juvė atrodo negyva šiandien, kol kas bent jau pirmoji daly. Vėl skučias nuleidęs rankas, vėl Keiveris pasimušinėja ir savo patogų metimą metą. Patogi metimai daugumai neįkrito, taip išpjovė lankas. Čia Delijai labai geras perdavimas po krepšiu. Kilo klausimo, ar jis tęs rungtynės. Ten problemos Juventus komandoje, čia iškevičius 2 taškai po krepšiu. Pereina į tokį step-outą, grįžta į asmenę gynybą. Toks yra įdomus kairio planas čia. Mino to 2 taškai. Bet sakyčiau, kad vėl gauna beveik išskeitimą su Alstonu. Vis tai sukuria labai gerą dinamiką ir Mino to taiklus metimas iš toli. Mas ir gauna iš judesio kamuolį Amadas Keiveris. Išlaiko gyvą driblingą, einant į baudos aikštelę. Ir Adas Juškevičius kažkuria prasme atkeršė Martynui Gecevičiui. Daug kas kalbėjo apie Adą, grįžusi iš permės su labai patobulėjusiu žaidimo skaitimu ir kūrimu, tai prisiminkime, kaip tai patobulėjo Martynas Gecevičius, būdamas po Kurtinaičio sparnu. Kokybiški pagrindai, čia Alstono ilgos rankos. Ir dėl jos taškai antrojo šansų. Lyg tai buvo taip atakos pradžioje. Įvedamas kamuolys minutų, čia prieina prie 2 žmonės. Neblogai nusimeta Žemaičiui. Bet komandinė gynyba svečių žaidime neveikia ir laisvus metimus. Krepšininkų yra labai daug, populiacija didelė, krepšinis tikrai populiarus ir žinau, daug netgi ACB krepšininkų Ispanijos lygoje. Tas sezono pradžios efektas, kai tu žaidi pilnutėlį arenoje prieš čempionus, nori visiems pasirodyti, tada patiri 2 pralaimėjimus ir šiandien dėl aukštesnių vietų turnyro lentelėje. Nedaug dieve, dar keli pralaimėjimai, nepamirškime, ir ateina žiema, kur nueini mėgoti su tamsa ir atsikeli su tamsa. Kaip tada reaguotų šie legionieriai? Čia yra pagrindinė. Tuo labai tinka Kurtinaičio propaguojamam žaidimui ir netgi sezono metu turėtų tobulėti sprendimų priėmimais bendro. Pas Kurtinaitį būnant bendras kyla žaidimo supratimas, būnant tarp tokių žaidėjų kaip Markusas Delija ir Mindaugas Lukauskis. Tai yra komandos ryškiausias krepšininkas, brangiausias žaidėjas. Čia turbūt apie krepšinį dabar jau kalbėti labai neverta. Patys klubo vadovai, Skersis Eimantas, klubo direktorius, konkrečiai sakė, jau išvykus Hamiltonui, kad tai buvo žaidėjas, kuris gadino komandos mikroklimatą. Nenoriu net spėlioti jokių pavardžių, bet net nebijoju, kad ties to yra dirbama.
Taip, taip. Ir, žinai, va, tavęs paklausant prisiminiau praeitą sezoną. Du krepšinio žmonės į skirtingų klubų pasakė tos pačius žodžius. Drama, kova, taškas į tašką. Vieno taško skirtumas tarp komandų dabar. Nesakysiu, kas pirmaujo. Kol galutinį rungtynių rezultatą, ko gero, dar spėsime čia pranešti. Adas Juškevičius pataiko iš trijų taškų zonos. Kai pirmaujantį tokių skirtumų komanda prašo pauzių, Juškevičius pataiko iš trijų taškų zonos. Na, negali sakyti, kad čia... Taip. Ir baigėsi šis mačas 95-68. Galutinis rezultatas yra toks ir šiandien jau trenerių komentarų, kaip jau sakiau, neišgirsite, Norfo studijos taip pat, bet manau, kad nebelabai yra čia ką ir pridurti. Rungtynes jums komentavęs Karolis Juškevičius ir Tautvydas Šležas su jumis jau atsisveikiname ir einam pakalbėti su treneriais spaudos konferencijoje.